Labas vakaras. Rungtynių pradžia, kurią akcentavom, kad turim išeiti tikrai agresyvus, gal truputį nepavyko, bet žiūrint gal iš savo puolimo pusės, nes padarėm 6 klaidas pirmam ketvirtį. Tai po daugiau tai vyrus galiu tik tai pagirti. Už 30 minučių, už 2, 3, 4 ketvirčius tikrai viską darė tą, ką truputį keitėm gynyboje, tą iš karto sureagavo gerai, buvo geras agresyvumas, o puolime tikrai gerai labai dalinosi kamuoliu. Taip kad susikaupimas toks, koks reikia, varžybų tikrai turėjom naudą iš tų varžybų, tikrai net nežiūrint į rezultatą. Tikrai sunku yra Šiauliam, taip, rotacija maža, dar Echodas susirgęs iškrito, taip kad matosi jų, kad minutė po minutės jų jėgo seko, taip kad tą mes tikrai gerai išnaudojom. Jisai tik tai vakar vakare atvyko ir pirmadienį turi medicininį patikrinimą, taip kad tik tai po to įsigalios kontraktas, taip kad negalėjom registruoti. Na, matot, stengiamės žaisti agresyviai prie jų pick and roll ir kitų situacijų. Ir akcentavom, aišku, Vestą, kad jis yra labai geras, tačiau gavosi tokių situacijų, kuriuose kažkuris vienas žmogus nepadarė žingsnio, kitas dalykas patys matot pagal statistiką beveik 50 metimų prametė. Taip kad procentas gynyboj darbas labai geras buvo, bet kuo daugiau prameti, tuo daugiau tų šansų turėsi kovotą kamuolį. Taip kad irgi čia irgi yra logiška viskas, bet norėjosi keletų situacijų, ypač jauni žaidėjai, kada yra aikštelė, nesinori taip lengvai duoti tų antrų šansų. Ne, gerai, ateina dabar tikrai toksai ir sunkus tas metas, bus daug kelionių, daug varžybų, daug rungtynių išvykose, daug rungtynių žaisime per trumpą laiką po kelionių, taip kad norisi įsitraukti juos kuo daugiau į žaidimą ir kad būtų naudingesni. Taip, girti jaunimo labai nereikia kol kas. Ne, mes neturim komandoje šitų problemų su nusiteikimu, nes yra labai paprasta. Jeigu tu esi nenusiteikęs, tai yra tavo problema ir mes, treneriai, turim viską padaryti, kad tas nusiteikimas būtų pirmiausia. Taip kad stengiamės tikrai ir nuteikti varžybom, ir paruošti kiek galima geriau, ir tikrai jie yra tikrai profesionalai, tiek lietuviai, tiek užsieniečiai, tikrai aš esu šito viso kolektyvo, šitos komandos darbu, dar kartą pasikartosiu, tikrai labai patenkintis.